Pamokos tema – dviejų plokštumų tarpusavio padėtis – kampas tarp plokštumų. Šį kartą šnekėsime apie plokštumas ir jų tarpusavio padėtis. Dvi susikertančios plokštumas turi bendrą tiesę. Kai dvi plokštumas neturi bendros tiesės, jos vadinamos lygiagrečiomis. Susikirsdamos plokštumas dalyje erdvę į keturias dalis. Kiekviena dalis yra apribota dviejų pusplokštumių ir tu.